Pažiūrėsim su šia žemiška kalande, kaip įkūnyti savo svajonę, viziją, kaip sujungti su realiu gyvenimu, jeigu tai yra darbas arba kažkoks projektas jūsų, netgi santykiai, kaip tą realizuoti. Pasirinkit pirmas variantas - korta su jaspiu, okeaniniu, ar antras variantas su karnioliu. Pirmas mėnulis, jei pasirinkai mėnulį, gali būti, kad išorėje viskas lyg ir paruošta, bet viduje dar yra abejonės, baimės, nepasitikėjimas. Mėnulis kviečia pažvelgti giliau, nebėgti į veiksmą, o sustoti ir įsiklausyti. Svajonė realizuosis, kai išdrįsite paleist baimės, eiti su pasitikėjimu. Šios kortos labai dažnai nurodo į mūsų gilesnius dalykus, kur reikia pasižiūrėti, kad įvyktų kažkoks šuolis gyvenime. Antras variantas - krioklys. Jūsų svajonė laukia judesio. Per daug mąstote, per daug laukiate. Krioklys teka be leidimo. Jis juda, nes tai jo prigimtis. Jūsų vizija jau turi energiją. Klausimas, ar leisite jai realizuotis? Ne rytoj, ne kažkada, bet dabar. Darykite labai konkrečius veiksmus, nes tam ypatingai geras laikas. Viskas yra, ko reikia realizacijai.